Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiogiai. Bolų šeimynos atvykimas į Prienų Birštono Vytauto komandą sukėlė triukšmą ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Ši šeiminėlė regis visą Lietuvą nutarė paversti jų filmuojimo realybės šou dalimi. Vieni sako, kad tai reiktų reaguoti kaip į cirką, kiti siūlo naudotis tuo dėmesiu visomis įmanomomis priemonėmis. Ar garsios šeimos vizitas gali turėti įtakos Lietuvos įvaizdžiui? Ar iš bolų Lietuva gauna daugiau naudos ar žalos? Apie tai kalbame šiandien laidoje. Mūsų studijoje Tomas Pačėsas, krepšinio treneris. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir Ramūnas Bogdanas, portalo Delfi apžvalgininkas. Sveiki. Kirčiuokit Bogdanas. Bogdanas, atsiprašau. Gerai. Tai Pone Pačėsai, pradėkim nuo to, ar jūsų nestebina reakcija į krepšininkų iš Amerikos atvykimą, į tai, kaip jie buvo sutikti, kaip tai buvo transliuojama, kiek ten buvo pompastikos, kaip žiniasklaida mirgėjo ištisai. Aš tai nepamenu, tiesą sakant, Lietuvos krepšinio istorijoje kažkokio panašaus atvejo, gal jūs atsimenat kažką? Nu, nebent rinktinių sugrįžimas iš olimpinių. Bet aš čia turiu omeny tų legionierių atvykimą. Taip, legionierių, manau, nu, Dominikas Vilkinsas čia kažkada atvyko žaisti su Olimpiako su tais laikais. Dar buvęs NBA žvaigždė, bet nemanau, kad buvo toks ažiotažas. Ir čia, aišku, čia kiti išmatavimai, tada socialinių tinklų tada tokių nebuvo. O kaip jūs vertinat? Adekvačiai čia buvo sureaguota? Manau, kad žinot, nu, aš vertinu pozityviai, atvažiuoja garsi šeimyna, tėvelis, kuris tiesiogiai bendrauja su Donaldu Trumpu, supranta, tai manau, kad tikrai mes negalėtumėm ir neturėtumėm palikti nuo šaly šito vizito, šito pasibuvimo Lietuvoje ir manau, aš vertinu tikrai, kas liečia marketinginę ir žinomumo prasme, tai labai teigiamai. Pone Bogdanai, jūs taip panagrinėjo čia šiek tiek šitos šeimos gyvenimo peripetijas. Kaip jūs apibendrintai galėtumėt pasakyti, su kokiomis personomis mes čia turim reikalą? Tai žinoma, kaip aš girdžiu, kai sako, su Trumpu tiesiogiai bendrauja. Kaip kas bendrauja? Kaip vagies tėvas? Tai čia garbė daro su tokiu žmogum toliau tęsti bendravimus. Reikia truputį galvoti. Čia jūs turite omeny Tas vaikas Liandželo apsivogė, vos nesėdo į kalėjimą, kaip tik tuo metu buvo Kinijos prezidentas pas Trumpo svečiuose, tas sako, klausyk, nu pasigailė, gal tu jauni vaikinai, nu paleiskite kaip nors, vardan mūsų draugystės. Nu ir paleido, nu, tėvas net nesiteikė padėkoti, Trumpas labai užpyko. Tai čia labai trumpiška yra, supykti, kad nesulaukė dėmesio. Bet man atrodo, žinot, atvažiavo pompa tokia, dėl to aš rašiau tekstą apie tai, man priminė tą filmą apie Boratą, kai Boratas grįžo į Kazachstaną ir kaip jį ten pasitinka. Tai čia irgi šitie grojimai ir Jėzus mane paminėjo kažkokios žiniasklaidos, nes aš grojau gitarą oro uosto laukimo salėje. Nu, cirkas be pinigų. Patys save stato pajuką ir galvoja, visas pasaulis mato. Žinot, yra apie milijonas ten tų, kas seka tuos bolus. Paaugliai, ir tik tai tam tikros klasės paaugliai, kuriem be galo patinka, kad tai yra toks cool tėvas, puikus tėvas, kuris vaiką pasiima iš mokyklos ir neleidžia jo į mokyklą. Tai super. To vaiko paklausia, kaip tau patinka. Jisai sako, kaip tau patinka, kad tau į mokyklą nereikia dabar eiti. Tai mano svajonės. Nu, supranta, čia yra tam tikro lygio publika. Ir Lietuva įsivaizduoja, kad tai ir yra didžioji Amerika. Čia yra ne didžioji Gerai, Amerika. Bet gal tai čia yra marginalinė šaliai, Amerika. Ar ne? Nu, niekas nežinojo tų Prienų pasaulyje, tai tikrai. Nu, ir o kas sužinojo Prienus? Nu, bet yra toks pasakymas, reklama, kokia jį bebūtų, vis tiek yra reklama. Nu, tai bloga reklama ir reklama. Jeigu jūs taip galvojate, tai ir gerai, nu, tai tvarkoji. Aš tik sakau, kas yra, sakykime, na, populiariai teigiama. Aš tai turiu pasiūlymą šitiem bolam, kad jie galėtų ką nors labai pozityvaus padaryti pasaulyje. Jie atvažiavo čia į Lietuvą ir, man atrodo, jie pamatė, kad čia tokia šali, žinot, kaip kokia nors Vanuatu lietuviam, taip jiem yra Lietuva. Ir jie žiūri, čia žmonės žaidžia krepšinį ir ganėtinai galinga krepšinį, kur šitus du vaikus gali sunešioti. Tai jie, žiūrėkite, iki šiol neišeina į areną ir vat, buvęs sportininkas galėtų pasakyti, kad jaunam žmogui po tokio dėmesio krūvio labai sunku išeiti ir parodyti, ką tu iš tikrųjų nesugebi aikštelėje. Turbūt taip yra, ar ne?
Yra psichologinis tam tikras spaudimas. Yra psichologinis, bet aš manau, kad jie neišeina gal dėl kitų aplinkybių, nes vis laik išeiti žaisti. Ne, tai neišėjo, pavyzdžiui, kai turėjo žaisti su Lietuvos rytu, neatvyko į Vilnių dėl to, kad nebuvo filmavimo grupės, nebuvo galimybių filmuoti jų realybę šou. Aš nežinau, ar tai yra pasakė, krepšinis, ar tai yra šou, kas tai yra. Bet Lietuvos rytas sakė, kad jie turėjo oficialią sutartį, pagal kurią jie leido filmuoti. Matau. Tai aš vat ir tokį dalyką skaičiau. Bet aš vat norėjau pasakyti, žinot, apie tą pasiūlymą bolą. Dabar, žinot, labai atšilo santykiai tarp Pietų Korėjos ir Šiaurės Korėjos. Įvyko susitikimas. Taip, šiandien derybos. Ir žinot, šitas įdomus žmogus, Kim Jong-unas, kuris čia visiems grasina, yra išprotėjęs dėl krepšinio. Vienintelis žmogus, kuris šviežiausią informaciją iš Šiaurės Korėjos atvežė, buvo Dennis Rodman. Buvęs garsenybė Chicago Bulls. Ir vat, aš galvoju, kad ten krepšinis yra labai šiaip savo. Ten krepšinis bolam labai tiktų. Ir, taip, ir vienyje, žinot, ir nemeilė Trumpui, Lavaro bolo ir Kinijos diktatoriaus, juos kažkaip ir lyg sujungė tarsi. O meilė krepšinių irgi jos jungia. Nes sakoma, kad kada šitas Korėjos diktatorius mokėsi paslapčia Bernė, tai jisai tiek mėgo krepšinį, kad jis mėgodavo su krepšinio kamuliu. Sen apsikabinės. Čia legenda turbūt šita viena iš. Nu, tai pasakoja žmonės, kurie mokėsi su juo kartu. Bernė mokykloje. Gerai, bet jūs teigiate, tai va, kad... Tai jam labai būtų tinkama vieta dabar kelti sparnus į Pchenjanį. Kaip tik Varšuvoje yra Šiaurės Korėjos ambasada, gautų vizą ir būtų taikos balandis. Gerai, ponia Pačiasai, prašom. Aš manau, mes turėtumėm atskirti kelis dalykus, kas liečia krepšinį, tai jei jie būtų krepšininkai, kaip paklausi prekė, tai manau, kad tikrai tėvelis ir prie visų ryšių ir prie visos pagarbos tikrai rastų vietą ir taip pačioje Amerikoje, gal ir stipresnėse ir labiau patraukliuose šiltesnėse šalyse negu Lietuva. Antras dalykas, reiktų atskirti marketinginę ir žinomumo prasme. Ir jiems nurodinėti, kur jie turėtų būti, nu aš nedrįščiau to, nes jie būna ten, kur jie nori. Bet kokią jūs kas, naudą matot? Aš manau, kad apie Lietuvą kaip be būtų, yra sužinota daug daugiau per šitas kelias valandas negu per visą istoriją kartu sudėjus, nes kokį jie turi žinomumo, suprantat, tą diapazoną, tai yra nuostabu. Gerai, bet tai, kad jie šokdina visus. Tai čia pradedant klubu, ar ne? Na, neturėtų tai mes, taip, kaip jie nori. Jeigu klubui tinka, tai mes neturėtum sureikšminti. Jiem tinka, klubui tinka. Tai valio, iš tikrųjų... Jūs būtumėte treneris, pavyzdžiui, jums reiktų rinkti šią atveju. Aš Šešku pilnai palaikau ir sveikinu ir manau, Prienai tokio žinomumo niekada neturėjo ir neturės. Kas iš to pažinomumo jiem? Nu, jiem kas Prienam, kokia nauda? Mums visiems yra nauda, aš taip įsivaizduoju. Jeigu Amerikos vyriausybė bando ieškoti kontaktų per Denisą Rodmaną su mažai sukalbamu žmogum, o mes negalim bendrauti. Nebando, su... Jūs matot, jūs labai nuvažiavo. Iš karto kategoriškai pasakėt su apsivogusio vaiko tėvu, bet kitas jo vaikas, vyresnysis tėvas, yra viena iš vedančių asmenybių ir žaidėjų Los Angeles Lakers. Nu, dar supratat? Nelabai tokia jau vedanti. Nu, bet pagal pirmas sezonas, bet pagal visus ten žinomumo kriterijus ir susidomėjimo, jis vienas iš tų žaidėjų, ant kurio tas klubas stato, suprantat? Ir vienas tai nepateisina jo brolio elgesio. Tai nepateisina, tai mes ir atskiriam. Nu, tai dabar tėvas, jis suprantat, jūs vaikas suklydo, tai tėvas irgi gal nekaltas, bet kad tėvas turi verslinį gislelę ir sugeba tą išnaudot, irgi yra trečias aspektas ir mes neturėtumėm teistų žmonių, mes turėtumėm bandyti juos išnaudoti, tai kad mūsų neapderktų prieš visą pasaulį, kad čia yra bananų šalis, bet mes bandytumėm su jais irgi kažką pasiekti. O kas jūs sukontroliuos, jie ką norės, tą darės, tai jūs sakot pavojus. Man atrodo, kad mes čia turim atskirti šou elementą ir krepšinio elementą. Ir šou pagrindinė taisyklė, kad herojai šou negali išeiti pralaimėję. Suprantat, jie negali išeiti nuleidę nosis, jie turi išeiti iš čia aukštai iškeltą galvą. Tai kieno sąskaita bus iškelta galva? Tai kieno sąskaita jūsų manimo? Nu, tai ko nors Lietuvoje. Mato, čia visi... Gali būti klubas, gali būti visa šalis, gali būti kokie nors nesutarimai asmeniniai.
Aš suprantu, kad vat štai kaip pasakė NBA apžvalgininkas Stevenas Smithas, kad bolai atvažiavo į Lietuvą tik todėl, kad atsirado kažkas, kas pasidavė šiai avantiūrai. Tai į visą šitą projektą, ar ne, Prienų Birštono Vytauto komandos, jie ir žiūri kaip į avantiūrą. Ir turbūt šitai šeimai nelabai svarbu, koks tas mūsų įvaizdis bus, ką mes čia galvojam ar ne. Esmė, kad jie turi kažkokį realybę šau, jie, tai yra tas savotiškas komercinis projektas ir jie tą išnaudoja, ponia Bačiasi. Nu, matot, yra klausimas ir atsakymas. Vienas apžvalgininkas turi vieną nuomonę, SPN televizija ir apžvalgininkai turi kitą nuomonę. Jie žiūri kaip į gal į verslo projektą ir sakau, aš tai tikrai, žinokit, sveikinčiau, tėvas yra unikalus žmogus, kur labai sugeba pardavinėti savo, nežinau, kaip pavadinsi tą produktą vaikų vardu, bet aš tikrai, žinokit, nematau nieko blogo ir sveikinu tikrai Šeškų, kad sugebėjo, aišku, ten daug situacijų, kad iš Baltijos lygos išėjo. Ta situacija čia su savo televizija, bet atėjo, negali transliuoti, kažkokie tai vyksta niuansai su Lietuvos rytu, dabar negalėjo žaisti, aišku, jiems ta televizija yra nu, platforma, be kurios jie negali nei minutės egzistuoti, bet kaip mum ją įtraukti į kasdienį gyvenimą ir kaip tą turėt naudos, tai aš manau, kad čia reiktų čia toks gal gilesnis klausimas. O pačiame klube atmosfera, na, sakykime, vyksta štai tokiam realybė šou. Klubo krepšininkams į naudą čia tokie dalykai, ar labiau žalingi, va, sakykime, tiem Vytauto žaidėjom. Ponas Pačiasi, man atrodo, kad krepšininkai, taigi jie prakaitų uždirbinėja savo žinomumą. Nevaikšto, nesigeria, šalia jų nestovi tėvelis, nu šitiem pasisekė, kad stovi. Ir dabar tie žmonės, kurie tiek idėja, tiek atidavė savęs krepšinių, staiga mato, kad tie, kurie neverti to, turi daugiau negu jie patys. Vat naujokai atėjo ir tuos visus vyresnius, kurie už tą... Lyg ir ten nieko nebėra tame klube, išskyrus bolus. Taip. Tai man atrodo, čia yra tikrai nuskauda tiem žmonėm. Matot, jie yra pakelti į žvaigždžių lygį ir jie kol kas šviečia labai ryškiai ir šviečia tuose pačiuose Prienuose, šviečia Amerikoje, šviečia visur. Ir, suprantat, čia netikra žvaigždė. Bet net, nu, suprantat, jie dar ne pagal žaidimą yra žvaigždės, nors nu, pagal žinomumą. Pagal žinomumą ir pagal reklamą, pagal susidomėjimą žmonių, nes jei nieks nesidomėtų, nieks nežiūrėtų jų, tai konkrečiai tas projektas. Tai žinot, tas žinomumas, nu Čikatila pavyzdžiui irgi žinomas, tas kur žmonės valgė. Bet nereiktų nu, tai, lyginti tai, tokių dalykų, suprantat, bet vis laik toks. Komandoje tie socialiniai reiškiniai vis laik vyksta, yra vienas labiau žinomas. Kitas mažiau, vienas daugiau žaidžia, kitas mažiau. Ir kaip tu reaguoji tai, tai yra čia kiekvienas menis ir trenerio reikalas. Bet mano nuomonė mes nežinom, ką klubas konkrečiai gauna iš to. Aš netikiu, kad klubas irgi surizikavo ir kaip pavadinot jūs, aferą čia tokia avantiūra be jokios abipusės finansinės, ten dar kažkokias marketinginės. Galvoju, kad Vytautas sužinos ir pradės Amerikoje Vytautą gerti žmonės, bet jis per sūrus po žinau, man atrodo. Aš vis tiek nemas... Jūsų manimų pačiam treneriui tai nesudaro problemų, ar dėl to nėra sudėtingiau tiesiog valdyti situaciją? Klube, komunikacinė situacija. Aišku, turėtų treneris atsakyti į klausimą. Nu, bet jūs prieš laidą treneris kalbėjau, jis yra labai patenkintas, jis labai džiaugiasi, sakė, tėvelis liuks, viskas mes labai gerai sutarėm. Tai matyt, palikim jam ir jam jai tinka, tai aš labai džiaugiuosi už jį, nes jis padarė tikrai tokį įėjimą, kurį aš vertinčiau, sakau, žinomumo prasme, Lietuva tapo Amerikoje, amerikiečiai atrado Lietuvą, manyčiau taip galima pavadinti, bet labai svarbus aspektas yra, kaip mes būsim parodyti tam visam kontekste, bolų kontekste, kaip mes kaip šalis, kaip, suprantat, kad nesinorėtų, kai vat ir ponas minėjo, kad būtų kelinta tai serija Borato ir mes būtum to, truputį tokie, nu, neskoningai išeitinu. Tas klausimas, kurį aš kėliau pačioj pradžioj, visgi bolų šeimynos vizitas, beje, kai jūsų manimų, kiek jis gali užtrukti?
Aš tikiuosi, kad išlaikys iki sezono galo, nu, bet, tikiuosi, bet žinot, nu, tėvelis deklaravo 6 savaitės, kad bus, aišku, jie yra dar labai jauni, 16 metys, nu, suprantat, labai sunku yra, aišku, adaptuotis ir palikti vienus ir dar nežaidžiančius ir visą laiką ta su komunikacija ten klube, gal su treneriu yra ten problemų kažkokių ten, nors dabar sako, kad ne, bet manau, vaikam jaunimui yra sunku adaptuotis ir išeiti ir laukti, ta tėvų pagalba reikalinga, bet aš tikiuosi, kad tai užtruks kaip galima ilgiau. Man atrodo, kad čia yra toks paspirgėjimas, žinote, o iš tikrųjų atsidalins. Šou bus sau ir tęsis kažkur, o krepšinis liks kaip krepšinis. Nes viską turi daryti profesionalai tokiam lygyje. Tai va, pono Pačėso kalbėjimas primena ir iš tikrųjų tam tikrą jo man biografijos detalę. Kaip jisai ėmėsi diplomato vaidmens ir premjerą suvedinėti su politikais Lenkijoje. Tai irgi, jūs treniruojat, jūs ir treniruokite. Bet kada pradedate eiti į kitą sritį, tai išeina tam tikras sąmyšis, nes tai irgi yra profesionalų rinka, kurioje kiekvienas judesys kažkur atsiliepia ir jeigu tu nesi įsigilinęs, tu gerai nežinai, kokios pasekmės iš to bus. Tai jie čia atėjo, pajauks truputį, aš nemanau, kad jie pajėgus kažką labai išjaukti, bet persikels ten, kur... Nes ir jau publikai atsibos žiūrėti tą Lietuvą. Čia padarys porą šou ir išsikraustis kur nors kitur. Aš turėčiau pareplikuoti, nes pagal, kaip ponas taip minėjo, čia tokius kažkokius atvejus, bet tada reiškia, kad į Seimą ar į visas kitas valstybinės institucijas negali eiti. Daktarai, mokytojai, nes jie turi arba mokyti, arba gydyti, ne? Jūs labai, nu, kažkaip aš... Tai jūs kalbat apie atstovaujamą valdžią, bet kokią valdžią žmogus... aš kalbėjau apie vykdomosios valdžios funkcijas, apie diplomatinės funkcijas. Tai jie dirba savo funkcijas, mes nemaišykim, nemaišykim, aš esu taip pat šiai tarybos miesto narys, taip kad aš nelabai matau čia tą ryšį. Gerai, tai ačiū Jums, kad atvykote į laidą, dėkuoju už pokalbį. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Ramaus vakaro.